Sveiki visi, šiandien mano video yra labai keistas. Šiandien aš bandysiu pasidažyti, nenaudojant veidrodžio ir nenaudojant šito ekranėlio, į kurį dabar žiūriu, tačiau jį tai nusuksiu. Aš nenoriu su šito veidrodėlio atsisveikinti. Tai dabar naudoju primerį. Šitas tai lengva, nes jo ir taip ir taip nesimato. Gerai, jeigu viskas bus taip lengva, tai tada bus nuostabu. Pudra, kuri jau dabar mane gazina, reikia pabandyti susirasti savo veidą. Toks jausmas, kad padažau ten, kur noriu padažyti. Bet kiek bus plėjimų, tai kitas klausimas. Erni, kaip galvoji, jeigu tu mane padažytum, būtų blogiau už mano anko makiažą ar geriau? Gerai, aš jau pamiršau, kur aš dažiau. Tu prasme, galit man pasakyti, kur man reikia pasidažyti? Visur? O, ok, spartau. Dėl šventos ramybės reikia pačiupinėti savo veidą. Ir jeigu kažkur kažko neištepiu, tai dabar išsitepliosiu. Nu, ką galvojat? Gerai, dabar turiu kontylerio galiuką, kurį reikia išmesti ir nepamiršt nusipirkti naują. Nežinau, ar kažką pakeitė tai, bet pačiupinėkim save. Man sakė, kad aš nieko nepasikeičiu, arba aš buvau labai plemuota nuo pat pradžių, arba jam reikia akinių. Dabar imu bronzerį ir bandau kažką padaryti, bet čia jau gali prasidėti viskas, prasidėti. Nu, ar labai jau ruda, negeraja prasme. Šitie skaistalai yra labai pigmentuoti. Tai ar jau atrodau kaip ta matrioška? Matrioška. Aš neįsivaizduoju, kaip aš atrodau ir mane tai truputį gazdina. Bet viskas tik jūsų žiūrėjimo malonumui. Taip, dabar naudosim ale highlighterį, bet šitas nėra labai pavojingas, kadangi jisai toksai pakankamai permatomas. Gerai, prasme. O dabar, kad mano visą šitą švytėjimą, kurį ką tik užsidėjau ant skruostų, truputį paryškintumėm, naudosim jau sausą highlighterį. Bandysim nepasidaryti savęs švytinčios kaip elfas. Ką galvojat? Aš nežinau, ką galvoju, nes nematau. Kažkaip įsivaizduoju, kad labai daug visko. Mes darysime antakis, o aš net neįsivaizduoju, kurie pas mane yra, nes jie tokie permatomi, kad jų net nesimato ir kai žiūri į veidrodį. Neįsivaizduoju. Ką galvojat? Jaučiu, kad visą savo kaktą teplioju. Man taip atrodo. Atrodo kaip dalmantinas ar ne? Ne. Neatrodo kaip dalmantinas, sakė, bet jis labai toli sėdi, tai gal tik tais nesimato. Ir dabar labai atsakingas momentas, nes man reiktų kažkaip tai neišsibadyti akių. Va čia prasideda savižudybės. Daug lengviau negu galvau, bet nereik prisišnekėti. Bet jeigu įsidurčiau savo į akį, tai būtų visai geras kontentas, ne? Specialiai nedarysiu to. Tikiuosi. Tikiuosi, kad ir nespecialiai nedarysiu. Man atrodo, kad tik prisidirbau čia. A ne? A ne? Ir paskutinis žingsnis yra lūpdažis. Oi, gerai, pabandysiu nešnekėti. Taram! Mano makiažas baigtas. Neįsivaizduoju, kaip atrodau. Jum iš to gal ne, kad ten labai ir nesimato. Galvoju, kad blogiau bus? Reikia pasižiūrėti, palaukit. Palaukit, dar nematau nieko blogo. Palaukit. Kaip mano blokstienas, kaip aš blokstienas gerai pasidažiau, aš taip ne visada žiūrėdama į veidrodį pasidažau. Ai, palaukit, reikia telefoną, aš netikiu. Aš net neįstiprinau blokstieną apačios. Beveik. Eik tu savo, kam reikia aklo makiažo kursų, aš galiu jums padėti. Turėjo būti labai jokinga, bet gavosi, kad žmonės jums ne visuomet reikia veidrodžio, jeigu norite pasidažyti padoriai. Nesakau, kad aš atrodo puikiai, bet padoriai galima. Jeigu biški tos skaistalus, tai va. Tai iš viso. I'm really proud of myself. Tai tiek, tikiuosi, kad šitas video buvo, nu, jis nebuvo labai informatyvus, bet jums patiko, buvo jokinga. Merginos galit pabandyti pačias pasidažyti, nenaudodamas veidrodėlio. Nėra taip sunku, kaip įsivaizdavau. Ir įsivaizdavau, kad rezultatas bus prastesnis. Nesupojam darysi? Aš tikrai tai blogai atradau. Viskas, labai ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitame mano filmuke. Kiii!